Papasakosiu apie tai, kaip apšiltinti karkasinio namo fasadą teisingai. Pastebėjau tokį dalyką, kad projektuotojai kažkodėl tai projektuoja papildomą karkasą, į kurį dedasi vata. Tai reiškia, kad ant pagrindinio namo karkaso, ant sienų tvirtinasi papildomas karkasas pagal šiltinimo medžiagos storį. Ir tokiu būdu yra apšiltinamas fasadas. Mano nuomonė, tai yra ne pats geriausias būdas, ne pats geriausias sprendimas. Ir dabar parodysiu, kaip tą darome mes. Šiuo atveju pas mumis yra 10 cm kieta priešvėjinė vata. Ir kaip mes ją pritvirtinam? Pritvirtinam mes ją laikinai va, su tokiais varžtais ir su tokiom kaip poveržlėm. Ir šitie varžtai vatą laiko iki tol, kol yra padaromas karkasas jau pačiai apdailai. Paskui šituos varžtus mes išsukam, tiesiog kad sumažinti kažkokius tai šalčio tiltelius. Kaip yra daroma, kaip vata yra pritvirtinama? Tai labai paprastai, naudojam colines lentas horizontaliai. Jas tvirtiname su tokiais varžtais, 8 mm. Varžtai ir 22 cm ilgio. Tai mes tiesiog sukame kiaurai lentą ir prisukame į pagrindinio karkaso statramščius. Tokiu būdu mes prispaudžiame standžiai vatą prie sienos ir dar suformuojame oro tarpą tam, kad fasadas ventiliuotųsi. Po to pirminis karkasas yra lyginamas,
kada jisai pilnai išlygintas, tada montuojamos vertikalios lentos, prie kurių jau tvirtinsis plokštė, ar tai dailylentės, ar tai kažkokia tai apdaila. Šiuo atveju pas mumis bus klinkerio apdaila, todėl čianais tvirtinsis plokštė, ant viršaus klijuosis putų polistirolas, jisai armuosis ir tada jau klijuosis klinkerinės plytelės. Iš esmės principas lygiai tas pats, neturi reikšmės, kokia apdaila bus naudojama. Ar tai medinės dailylentės, ar tai kažkoks tai skalūnas, ar čerpės, ar dar kažkas tai. Principas montuojasi karkasas lygiai taip pat. Šiaip gali pasirodyti, kad tvirtinant karkasą tokiu būdu, jisai bus nepakankamai tvirtas. Bet iš tikrųjų tai nieko panašaus. Karkasas gaunasi labai tvirtas, labai standus ir gali atlaikyti bet kokią apdailą. Ką reiktų numatyti, darant dar prieš pradedant šiltinti fasadą ir prieš pradedant montuoti apdailą. O reiktų numatyti tokį dalyką, kad jeigu fasadas bus iš dailylenčių, tai reiškia, kad viskas bus daroma standartiškai. Tai reiškia, kad pamatas šiltinsis lygiai tuo pačiu sluoksniu, kaip ir fasadas. Bet dabar, kadangi pas mumis yra klinkerinės plytelės, tai fasadas, pats karkasas ir visos detalės tą sluoksnį labai išstorina. Tai gaunasi beveik 10 cm. Tai kad fasadas su pamatu gražiai atrodytų, tai reikia iš karto paskaičiuoti, kiek iš tikrųjų įsistorins tas fasadas. O tą reikia padaryti tam, kad pamatas nebūtų labai giliai. Jeigu pamatas būtų apšiltintas irgi 10 cm ir kada jau pasibaigs apdaila, tai pamatas atrodys labai labai giliai. Ir tas labai atrodo negražiai. Todėl mes šiuo atveju, aš paskaičiavau, koks bus sluoksnis ir atitraukiau pamatą šiek tiek daugiau, negu kad pats fasado šiltinimas. Kada viskas pasibaigs, tai čianais išlys gal 3 cm. Fasado apdaila bus išlindus apie 3 cm ir viskas atrodys labai gražiai ir estetiškai. Kitas dalykas, kada yra formuojamas ventiliacinis sluoksnis, be abejo turi būti kažkur tai palikti tarpai, kad oras patektų po fasadu ir viskas ventiliuotųsi ir kad nekiltų kažkokių tai problemų. Esu matęs tokių namų, kur žmonės suformuoja viską kaip ir padaro gražiai, bet paprasto dalyko tokio kaip tinklelis neįdeda arba pamiršta įdėti. Ir ten, kur lieka tarpai, aišku, patenka į vidų į konstrukcijas pelės ir pridaro daug problemų. Todėl reiktų nepamiršti įdėti tinklelį. Tokiu būdu mes suformuosim laisvą kanalą patekti orui, o jau kažkokie tai graužikai, ten pelės neturės per kur patekti. Tai vat šitas dalykas yra labai svarbus, todėl kad pelės tai nėra tik tai paprasti krebždėsiai, o pelės išdrasko vatą ir tikrai pridaro labai daug problemų. Kitas dalykas apie langus ir apie angokraščius. Kaip reiktų paruošti angokraščius? Ten, kur dedasi skardos, kur klijuojasi skardos, visada turi būti suformuotas kažkoks tai kietas pagrindas, prie kurio ir prisiklijos skarda. Dar vienas labai svarbus dalykas, va pavyzdžiui, kaip čianais, plokštė yra pafilmuot iš tos pusės. Mūsų tikslas buvo išlaikyti kuo labiau apšiltintą fasadą. Todėl mes panaudojome, reiškia, kad tiesioginį kontaktą su pagrindiniu karkasu pas mumis turi tik tai plokštė. Tai yra 18 mm. Tam, kad išlaikyti vatą kuo arčiau lango rėmo, mes panaudojame va tokias va kišeninės skylės.
mes turim medinį pagrindą pačioj sienoj ir su varžtais. Varžtai yra įleidžiami į plokštę, keurai ir skersai prisisuka prie pagrindinio karkaso. O tą darėm todėl, kad priešingų atveju, tam, kad pritvirtinti šitą plokštę, tai reikėtų montuoti papildomą karkasą aplink lango rėmą. O tas medinis karkasas, aišku, yra prasčiau negu kad vata prileisti prie pačio lango rėmų. Tai va toksai va būdas, kaip maksimaliai apšiltinti langų angokraščius. O tokiu būdu mes visą tai padarėm. Be jokio karkaso, tiesiog su specialiu įrankiu išgrėžėm kišeninės skylės ir prisukam su varžtais. Toj vietoj, aišku, mūsų visi langai yra apklijuoti su priešvėjinėm juostom. Toj vietoj, kur sukasi varžtai, kurioje vietoj yra praduriama priešvėjinė plėvelė, yra būtina naudoti klijus. Tam, kad neliktų kažkokių tai skilių ar kažkokių tai nesandarumų. Kad vėjas tikrai 100% neprapūstų kažkur tai šalčio į vidų, į konstrukciją. Toliau, kaip mes apdirbam tokias vietas, kur bus terasos ar kažkas, tai vat cokolinė skarda, tai reiktų iš karto tą numatyti ir suformuoti pakankamai vietos tam, kad slengsti, kuo labiau apšiltint, ne tik tai iš vidaus, bet ir iš lauko, ir kad dar liktų vietos prileisti terasinę lentą gražiai prie lango rėmo. Tai reiškia, kad šiandien bus šiltinimo sluoksnis, tada medinis karkasas dais iki šiltinimo sluoksnio ir jau tas šiltinimo sluoksnis bus padengtas su medinėm lentom ar tai kažkokiam tai plastikinėm. Tai va, toksai buvo video. Užduotis yra tokia, kad apšiltinti namą kiek įmanoma sandariau ir sudaryti kuo mažiau šalčio tiltelių. Kada yra montuojamas karkasas ant pagrindinio namo karkaso, tai yra paliekami šalčio tilteliai, nes kadangi mediena turi tiesioginį kontaktą su karkasu pagrindiniu ir su šalčiu. Tai va tokių dalykų išvengti reiktų va tokiu būdu. Tiesiog panaudoti tinkamus varžtus, viskas susitvirtins labai puikiai, jokių problemų nebus nei su šilumos praradimais, nei su kažkokiais tai trukimais ar panašiai. Ačiū visiems už dėmesį, nepamirškit laikų, iki kito video.